iš ko susidaro istorija. Trumpiausias kino istorijos apibrėžimas. Kažkas kažko labai nori, protagonistas, pagrindinis veikėjas, turi turėti didžiulį norą, turi būti valingas ir turi turėti galimybę to tikslo savo siekti. Kažkas kažko labai nori ir to siekdamas susiduria su dideliomis kliūtimis. Kad būtų įtampa auganti, kliūtis vis didesnės turi būti. Ar ne? Tai štai mes turim veikėją, kuris kažko labai nori. O mes turim visą istoriją. Ir veikėjas to norėdamas, istorija pradeda vingiuoti, ar ne? Pirmą kliūtį jisai aplypo, antrą kliūtį jisai pasikėsė po žemę, trečią kliūtį, nebebuvo ką daryti, jisai reiškia pramušė galvą sieną. Ir laimėjo tada. O jeigu nepramušė, tada pralaimėjo. Tai dabar turim veikėją. Ir paimkim pasaką Raudonkepuraitė, ar ne? Ir pažiūrėkim, kaip keisis pasaka, jeigu mes pakeisim veikėjo charakterio vieną pagrindinę savybę kažkokią, tai, kurie apibūdina tą veikėją. Pamenat Raudonkepuraitė pasaką, ar ne? Tai ten mama sako, susirgo močiutė, eik nunešk į lauktuvių, tik su nieko nekalbėk. Nenusuk nuo kelio ir su nieko nekalbėk. Raudonkepuraitė, žinoma, nusaka nuo kelio, pakalba su vilku, baigėsi tuo, kad jinai ir močiutė atsiduria vilko pilve, ir tik tai jeigu ne medžiotojas, kuris išgelbė, bet praktiškai ką mums tokia istorija pasakoja? Kaip? Jeigu neklausysi mamos, suės vilkas. Tokia istorija yra. Bet dabar, tai tokia yra pasaka ir mes kol kas dar labai nesigilinam, kokia konkrečiai yra ta Raudonkepuraitė. Bet jeigu mes pradėsim daryti filmą, norėsim, ar aktorius, ar ta istorija jau mūsų taps tokia konkretesnė, nes pasaka tokia labai yra apibendrintas dalykas. Dabar mes pradėsim tada galvoti, kokia tai yra Raudonkepuraitė. Ir imkim tokį dalyką. Sakykime, Raudonkepuraitė, kodėl jinai eina per mišką? Kodėl kiti neina? Įsivaizduokim, kad dar yra krūva vaikų ten pas tą mamą, yra ir brolijos vyresnių, ir seserų gal net yra vyresnių, o tai savo tokį priimkim sąlygą. Kodėl eina Raudonkepuraitė per mišką? Smalsumas. Paklusni. Bet ar tai suderinama su tuo, kad paskui nusaka nuo tą kelio? Sakykime, gali būti drąsi. Negali būti drąsi. Sakykime, iš drąsos. Įsivaizduokim tokią sceną. Pietus ar nesėdi visa šeima prie stalo, mama sako, susirgo močiutė. Ten visi žino, kad už miško gyvena. Reikės eiti ją aplankyti. Kas eisit? Visi taip. Raudonkepuraitė, o jeigu drąsinai sako, aš. Ja? Tada, jeigu jinai yra drąsi, ar ne, tai šitoj vietoj jinai sako, dėl to, kad jinai drąsi, jinai sako, aš nueisiu. Tada eina toliau, mama jai sakė, tik nenusuk nuo tą kelio, nekalbėk su niekuo. Eina toliau, prieina jinai žydinčią pievą ir galvoja, priskinsiu mamytei gėlių, bet mama draudė eiti. Bet jeigu jinai drąsi, jinai ką galvoja? Jinai dėl drąsos, kadangi jinai drąsi, vėl ta pati savybė veikia, jo? Jinai drąsi, čia yra jos motyvas, jinai galvoja, ir kas tokio, nusuksiu nuo tą kelio, va, 2 gėlės nuskinsiu, nuskyniau. Tik jinai nusuko, ateina vilkas. Mama sakė, tik nekalbėk, vilkas sako, laba diena mergaitė, jinai dėl to, kad yra drąsi, atsako, galvoja savo vidui, kas čia tokio, mandagiai pasisveikino, atsakysiu jam labas, kas čia tokio, ašgi nebijau nieko, labas, kur eini, einu ten ir ten, aš iš drąsos, ar nesakau. Ką tada tokia istorija prie to, kad, reiškia, neklausysi mamos, mama man sako, perdėta drąsa, baigės tuo, kad tu būsi pilve. Jo? Atsiranda niuansas. Dėl drąsos, per didelė drąsa, reiškia, jos buvo jau. Ir tarsi man sako, drąsa turi būti su protu, su saiku, su tam tikra riba, ir visgi reikia klausyti, kad ir koks tu drąsus, bet tų patarimų klausykis. Vis tiek yra, reiškia, būk drąsus, bet tam tikra riba. Įsivaizduokim tą pačią situaciją, dabar keičiam Raudonkepuraitės charakterį. Sėdi prie stalo, visa šeima, mama sako, susirgo močiutė, kas nuneš jai lauktuvių, vyno ir pirago. Visi vaikai, kadangi baisu eiti per mišką, slepiasi visi kiti, o Raudonkepuraitė yra blondinė. Aš nunešiu. Kažkas sako, ten miškas. Ką? Miškas, gražu miške. Eina Raudonkepuraitė su vynu per mišką. Gražu jai, gėlytės. Mama ten kažką sakė. Ką ten ta mama sakė? Gėlytės. Skinu gėlytės. Ateina vilkas. Mane užkalbino vilkas. Labas. Kur eini? Ten einu pas močiutę, nešu tam, čia taip gyvena, jeigu nori eiti, ten nuo kelias guli po kilimėliu, pasipas.
sako, pasaka tada mums sako, proto neturėsi, vilko pilve tu sėdėsi. Situacija, grįžtam, keičiam, sėdi prie stalo, kas nuneš močiutė į lauktuvės, visi slepiasi, raudonkepuraitė, ne kaip blondinė, bet tokio tyro naivumo, gerąją prasme. Sako, aš nunešiu. Bet tu nebijai miško? Jis sako, bet kodėl tai bijoti? Jeigu aš niekam blogo neketinu daryti, tai kodėl man kažką blogo gali tą mišką daryti? Nu gerai, eik, tik nenusuk nuo takelio, nekalbėk su niekuo. Eina, gėlytės. Ir galvoja, nu neleido mama, bet kaip gerai būtų močiutė atnešti dar iš gėlyčių prie viso to. Nu bet o kas atsitiks, nu taigi jeigu aš juk niekam nieko blogo, aš tai gėlytę nuskinsiu, tai jeigu aš niekam nieko blogo, tai ir man niekas nieko blogo. Ir jinai eina nuskina tą gėlytę. Ateina vilkas, sako, labas mergaitė. Ir jinai iš to paties galvoja, nu bet tai kodėl man jo bijoti ir nekalbėti, jisai pasisveikino. Nu taigi aš tai jam nieko blogo nelinkiu ir jis man nieko blogo nelinki. Labas, sako, ir pradėjo su juo kalbėtis. Ką mums tada pasaka savo, kai mes tokį charakterį turim? Sakom, nu pasitikėk žmonėm, bet iki tam tikro laipsnio vis tiek reikia turėti atsargumo. Ir jeigu tu betodairiškai būsi, tu nudegsi vieną kartą, ar ne? Ir šitą, pavyzdžiui, istoriją daugelis iš mūsų esam išgyvenę kažkada, kada per daug pasitikėjom žmonėm ir paskui vieni labiau nudegė ir visai nebepasitikė žmonėm, kiti mažiau nudegė, nu, daugiau mažiau pasitikė. Ar ne? Daug kam turbūt yra pasitaikę ten prarasti pinigėlį, prarasti draugą, ten prarasti kažkokią tai dalyką per tą. Kaip girdit, kai mes keičiam vieną savybę, ji paskui mums nulėmė kiekvienam posūkiai, kiekvienam taške, ar ne, kur veikėja priima sprendimą. Tai yra svarbiausi taškai, kur veikėjas priima sprendimus. Ten ta savybė tampa motyvuojančia, vedančia ta savybė. Ir šita savybė mums nuspalvina, visus tas motivacijas pakeičia ir tada pasikeičia pati tema pasakos šiek tiek. Skamba kiti dalykai. Kai mes pakeičiam veikėjo pagrindinę savybę.